Sinkopis. Sveiki, bičiuliai. Aš Lainius Laimantas Dinius eteryje Sinkopės. Šiandien nuo pat ryto kažkodėl galvoje sukosi tokios senovinės melodijos, kurias net aš pamenu, dar turbūt po stalu, kai vaikščiau. Ir tėvas ar vyresniai broliai kartais matyt klausydavosi ir kaimynai, aptarinėdami visokiausios Amerikos balso ir BBC naujienas ir muzika tokia buvo keista tame fone. Tai va, tos dainos, kai kurios iki skausmo gerai mums žinomos, betgi jos baisiai senos. Čia pradėjau apie sinkopių muzikinės vinis. Bus tokios dainos, kurią išgirdę jūs iškart imsit niuniuot, bet jos 50 ir daugiau metų senumo, kaip ten bebūtų. Va, po muzikinės pirmosios vinies prisijungs apžvalgininkas Egidijus Nasevičius ir šiandien mes kalbėsim, kaip visada, pakankamai aštriai ir apie karantininius durnių laivo paplaukiojimus. Šiek tiek reaguojant į profesoriaus Alvydo Jokubaičio refleksijas apie tai, ar elitas prisižais, mes kalbėsim apie ekonominius rodiklius, kur mes esam ir kur galim atsidurti artimiausioje ateityje, bet kalbėsim paprastai, populiariai ir visiems suprantamai, be jokios abejonės. Tai va, tos visos temos, kuriomis mes gyvename ir kurios iš tikrųjų yra labai aktualios, aštrios ir šiek tiek kitų kampų, nebijodami problemų ir užaštrinti, kas yra gana neįprasta viešuosiuose erdvėse nunai, atsirandant naujai apribojimų, draudimų ir kitokių suvaržymų bangai. Tai va, likite su sinkopėmis. Ir pirmoji muzikinė vinis, grupė tokių keistų pavadinimų, The Paper Ace, popieriaus lapas turbūt taip galima išversti, bet daina The Night Chicago Died mus įves į aštres temas labai tinkamai. I heard my mama cry, I heard a pray the night Chicago died. Sinkopis. Taigi grįžtame, sveikas Egidijau. Labą dieną. Pristatau dar klausytojams dar kartelį. Aš Lainius Laimantas Dinius ir apžvalgininkas Egidijus Nasevičius, kuris nebijo kalbėti geromis, teisingomis, įvairiomis temomis. Nu tai be abejo, dar galiu pozityvo parduot. Žiūrėk, siūlau pradžioj mūsų pirmąją temą. Labai aktualią, aš manau, kad kiekvienas Lietuvos pilietis nunai, kaip sakoma, apmėtytas ar pridengtas ta tema vienai par kitaip. Vakar mes laukiam aiškesnių vyriausybės sprendimų dėl ribojimų karantininių, ar ne? Na, ne vakar, visą laiką laukiam, bet aš čia tik taip hiperbolizuodama sakau. Vietoje to eteriu atplaukė durnių laivas su statistikos departamento ar kažkokių tai už nieką neatsakingų ekspertų tauškalais apie trečiąją bangą. Tai kas čia, kur yra aukščiausios valdžios rangai? Tie kažkokie niekam ir prieš nieką neatsakingi ekspertai ar... Aš tai manau, kad čia yra tam tikras valdžios vakumas, kada valdžioje turime, atsiprašom, blondinės ir vieną rankinukų nešiotoje, tai mes gauname nelabai suformuluotas pozicijas, kurios daug plepa mažai daro. Nu, taip su merginom jau būna, kad jeigu kunos paklausia, tai būna taip, ne, aš jau sakiau, ne, tai išturėjau minį taip ir panašiai. Nu, žodžiu, tai mes tą natom jau 10 savaičių. Aš šioje vietoje turiu įsitekti ir apkaltinti jūs gerbiamas Egidijau seksizmu. Atsiprašau. Seksizmu, taip, aš esu visiškas seksistas. Šiuo atveju dėl to, kad bet galiu dar būti jo, kol nepasirašyta Stambulo konvencija, o kai pasirašys, tada aš deklaruosiu savo socialinę lytį moterį ir kiekvieną pretenziją sakysiu, jūs mane kaip moterį dabar vat, prieš mane smurtaujate. Tai va, tai aš apsidraudžiu. O jeigu rimčiau kalbėt, aš kaip tik trapiko vakar, mes kaip irgi diskutavom, ir aš sakiau, palauk, reikia pasižiūrėti, kaip jau buvo realiai anksčiau su epidemijos skaičiais, kriterijai, kurie atitikdavo epidemijos, pavyzdžiui, gripo. 2019 metais mes turim gana tokią rimtą gripo epidemiją, per kurią 12 žmonių numerį ir aš būčiau beveik 13 buvęs, nes jau greitoje atvažiavo, sakiau, mane nušaukit, nes to prasme buvo problemas iš tikrųjų. Tai kriterijus tarp kitko epidemijai skelbti Lietuvoje buvo 100 susirgusių iš 100 tūkstančių, kadangi Lietuvoje gyventojų tiek savivaldybėse negyventa, iš tikrųjų supaprastinam ir sakom 1 iš 100, kas yra 1%. Mhm. Ir antras kriterijus yra 30% iš tų susirgusių turi gulėti ligoninėje. Tai pagalvojus, atrodo labai yra mažai, nes tik 1% ir jaustai, ką epidemija.
Tada mes pajuokavom, sakom, kad nedrįso skelbti burbulais dėl to, kad, nu, ne, kad vienos valstybės atsidaro, kitos ne, nes nu, realiai pagal skaičius nesusidaro tose rajonuose nu, realiai epideminė situacija. Tai sakom, liks tik tais Vilniaus burbulė, tada visa Lietuva žvengs iš Vilniaus, kai susidaręs burbulė sėdė. Tada valdžiai, kaip sako, nekomilfuoti, sako, ne, nereikia mums durneliams sėdėti burbulė, o kai visi bus atsidarę ir važinės ir iš mūsų juoksis ir pirštis badys. Tai palikė visą Lietuvą uždarytą. Bet tada aš paėmiau ir pasižiūrėjau, kaip ir oficiali statistika su susirgimų skaičiais pasame Vilniuje, pasirodo, kad jeigu tai perskaitysiu, tai taip grubiai ima ne vienas iš šimto, tik pusė iš šimto yra susirgusi. Kitaip sakant, netitinka nei pusės kriterijų. Kažkodėl apie šitus kriterijus niekas nebešneka. C3, man tas vadovas zono C3 neįdomu, įdomu paprasčiausia, ar atitinka kriterijus epidemijos ar ne. Nes epidemijos neturime pagal skaičius, kurie buvo iki netgi praeitos pandemijos. Ta prasme, va tau yra atsakymas. Tai, kad daug mirė nuo koronaviruso, aš sutinku, nes bet aš ir sakiau, kad mirusių praeitais metais buvo labai įdomi statistika. Va dar kaip vieną dalyką pasakysiu. Pas mus Lietuvoje miršta virš 3000, tai vidutiniškai be koronos, virš 3000 per mėnesį. Pernai metais. Ar karantinas buvo vasario mėnesį ir kovo mėnesį, ar jo nebuvo vasarą, mirė virš 3000. Paskui taip įdomė, tai yra nauja valdžia ir statistikos departamentas rodo, kad lapkričio mėnesį mirė virš 4000 gruodį, kai įvedėjo galutinai tą griežtai, tai tada gavosi virš 5000. Tai man kažkaip su skaičiais irgi pasidarė labai įdomu, kaip jie ten susidarė, žinai. Kad mirusių nuo koronaviruso yra tai faktas. Bet tai, kaip jie skaičiuojami, pateikiami ir paskui, kai daromas išvados, tai man jau kelia abejonę. Žiūrėk, tu visų statistinių nekvesionuokime reikalų, jie kalbėti, apkalbėti, nukalbėti ir aš manau, kad daugelis žmonių turi jau savo nuomonę ir puikiai supranta, apie ką čia eina kalba. Aš norėčiau taip kitų kampų šiek tiek paklausti tavęs. Galbūt netgi su tokia slapta mintim, arba žinai, kaip yra dabar sakoma, tie, kurie užduoda klausimus, jau yra a priori blogis. Na, iš anksto yra jau jie blogiečiai. Nu, taip, sąmokslas. Jo, sąmokslas. Tai klausyk, kam ta situacija yra naudinga? Tu man pasakyk, ji naudinga, mes pereisim netrukus kitą temą, liesim ir į ekonominį aspektą, investicijas, į pinigus, kur tie pinigai, pas ką, kam naudingiausia. Tai dabar vis tik tais prie tos karantininės situacijos. Ar yra nauda ir kokią naudą tu taip. Išvelgtum? Valdžiai? Taip. Verslui? Taip. Paprastiems žmonėms? Yra. Jeigu taip jie mus valdžia, nu, ką klaidingai vadinate valstybė, bet jeigu taip jie mus valdžia, tai, kaip sako, valdžia korumpuoja, o absoliuti valdžia korumpuoja absoliučiai, yra toks pasakymas. Tai kuo daugiau valdžios turi, tuo tau, kaip sako, nuo to geriau. Plus, aš matau, kad šita valdžia yra visiškai pasimetusi, ką nors spręsti, nu, priklauso nuo to, kad jie rėko. Bet jeigu prisimės rėko, ekspertai, kaip tai spręs ekspertai? Ekspertai, aš norėčiau žinoti tos ekspertus. Va, tarp kitko, apie ekspertus. Labai įdomus faktas. Kodėl Lietuva neturi vyriausiojo virusologo? Aš suprantu, kad valstiečių valdžiai nereikėjo, taigi jie supranta, kad tai yra psichologinė problema, ar jiems užtenka psichiatro, kuris žino, kad į visus psichavojimus reikia reaguoti atitinkamai. Bet šita valdžia neturi. Dabar aš tau galiu pasakyti taip, aš pažįstu vyriausiai virusologą, kuris buvo paskutinis, jie atleido iš darbo, nes jisai buvo su Socdemų partijai, atleido prie Kubiliaus, per teismą susigrąžino, konservatoriai poziciją panaikino, iki šiol jos nėra, per 10 metų. Bet tau yra atsakymas. Aš tarp kitko jį pažįstu dėl to, kad jo sūnus mano sūnaus krikštatėvis. Tai va, apie virusologiją Lietuvoje šnekant, per daugiau negu metus šita valdžia nesugebėjo netgi tokio etato turėti. Aš dabar net nežinau, ten tas Čeprinskas jau atleistas ar neatleistas, ten tas, kur skaičiavo, Petraitis jau likė atleistas, supranti, žinai. Klausimas, kas vadovauja, neaišku, sėdi kažkoks dulkys, šneka bilekas, tam prasme, žinai, ir tame vakume kartais išsada nausėda tą postrą, dėl tik, kad nusiraminkite, mes šį visus paskėtysim. Gerai, eikim žiūrėk ir į kitą pusę, aš tris paliečiau kritis. O naudingi tai tie, kurie, jo, o apie naudą, tai tarp kitko labai mes galim pašnekėti antroje dalyje, nes tai yra labai didelė finansinė nauda. O paprastiems žmonėm, pabaigiant mintį. Kokia nauda iš visų tų karantinų ir viso to baimės vajaus, ar kaip čia jį pavadinti? Nu, bet tai kaip tu toks, vat, nedėkingas, valdžia tavim rūpinasi, kad tu neapsikrėstum ir nenumirtum. Ir tu visai nedėkingas ir jau kažkokių sąmokslos resgi. Nu, aš kažkaip nežinau, vat kaip paprastam žmogui. Gal pašalpa man mažą duoda, paprastam žmogus turi dėkoti tokiai valdžiai, kurie rūpinasi juo. Paprastas žmogus turi dėkoti valdžiai, kurie juo rūpinasi. Va. Ir viskas. Ir jam gerai. Taip ir jam turi būti gerai, o jeigu jam bus blogai, tai tada reiškia, turėtų važiuoti pas į policiją su raštu grasinančiu, kad jis neduok dėvė kur nors neįturiausius, nesukeltų, nes yra nusikaltėlis a priori. Nes jeigu jam yra blogai, tai bus dar blogiau, mes žengiam į kitą muzikinę vynį. Jeigu jam blogai, jis yra, jam trūksta pozityvo tada.
Tiks Creedence daina čia, tiks Bad Moon Rising. Va, gerai, važiuojam. Sinkopis. Mes sustojam toje vietoje, kad paprastam žmogui tiesiog turėtų būti gerai visa ta susikloščiusi situacija vien todėl, kad jie turi tas paprastas žmogus, žmogai, kaip mes turim jausti valstybės ar valdžios rūpestį ir to turėtų mums pakakti. Bet dabar mes su Egidijum Nasevičium pakalbėsim apie pinigus. O kur pinigai suvaikšto ir apie tą naudą konkrečiai? Tai mes praeitoje laidoje šiek tiek kalbėjom apie Šiaulių aerouostą situaciją besiklostančią, kuomet ten liktais investuoja privatus verslininkai, bet nieko neinvestuoja, nori gauti iš valstybės, iš fondų, iš visą kitą, kitaip tariant kvepia lochatronų. Apie tos lochatronus, apie investicijas plyno laukų ir visokias kitokias. Egidijau, rėžk. Jo, va matai, tu iškart paklausi, kam kas naudinga ir senovės romėnai dar savo kaimynams etruskams sakydavo visą laiką, pažiūrėkite, kur veda pinigai. Jeigu nebūtų piniginio intereso, tai realiai, ta prasme, nieko ir, čia kaip sako, intereso nebūtų kaip pertvarkyti arba laikinai supurtyti ekonomiką tokiu būdu. Esmė yra tame, kad vien pernai Europos centrinis bankas Lietuvoje numetė 3 milijardus eurų. O taip pataškinu, plus kreditinė linija 2,8 milijardų, arba tiksliai neprisimenu, buvo tiesiog minėta. Kalbam apie milijardus eurų. Nu, fantikų tokių, kuriais, ta prasme, tu gali kažką susimokėti. Vokiečių, nes iš esmės Frankfurte esantis bankas, daugiau yra vokiška bankininkystė. Vokiečių bankininkų, jeigu jas galim pavadinti, mąstymas paprastas yra. Tie pinigai turėtų nukeliauti į sukarantinuotą ekonomiką, nes trūksta tų pinigų. Problema yra tame, kad vokiška ekonomika jinai yra dar vis industrinė, tos menai pramoniniai, jinai eksportuoja, jiems tų pinigų reikia. Problema su Lietuva yra tame, kad mes tokios ekonomikos nelabai turim ir plus turim labai didelę korupcijos laipsnį, kur tie pinigai iš valstybės klaidingai vadinamos, jie yra pasisavinami tam tikrų grupių, per visokius projektėlius, rėmimus, verslo ir panašiai. Ne, apie tokius, kuriuos mes praeitoje laidoje kalbėjom, ar ne? Ten jo, kur... tai dabar va, pasižiūrėkim labai paprastai. Jeigu mes turime kaip ir krizę, nu, tai grubiai imant trečdalis ekonomikos sustabdyta, iš pradžių atsimenu, Rimvydas Valatka reikia, kad čia daugiau negu pusė, bet aš sakiau, tu raminkis, nes jeigu padalinsime į tris dalius, kad valstybinis sektorius ir privatus sektorius, du trečdaliai, tai nu, pagal darbuotojų skaičių taip yra. Tai iš to privataus pusėje praktiškai, kur va, visokios maksimumus, jie vis dar dirba, karantinas jau nepaveikė. Tai iškis, mes turim grubėjimą trečdalį, bet esmė yra tame, kad 3 milijardai į tą mūsų rinką įkrito ir poveikį tikrai padarė. Ką sako Lietuvos bankas ir ką sako statistika, išaugo indėlių skaičius ir pakilo reikalavimo turto kainos, plus, kaip tu minėjai, plyno laukų investicijos, stambusios kapitalas. Tai palauk, bet palauk, aš įsiterpsiu, nes aš jau čia kaip paprastas mužikas Lietuvos tavęs noriu paklausti. Tai tuos pinigus, tai mužikai mes tai negavom, o juos susiskirstė kas? Ne, juos pasiėmė tas, kad tu pinigų turi prieimamą. Vienintelė, ir kur dės dabar, kur jie dės? Tai praktiškai tu tą dalyką matai, kurių neturėjo kur dėti, tai jie tapo indėliais, tie, kuriuos jau turėjo dėti, tai nupirkti netgi projektai, jau pats Eikos vadovas. Jaunesnysis dargis, jau neskundėsi, kad sako, perka pas mus projektus ir būsimus objektus, o objektų nėra, jau neskundėsi, kad sako, čia kažkas nesąmonės daro, sasmetensi investuota, plus vien Vilniuje, man atrodo, paskelbta apie tuzinas naujų prekybos centrų statymus. Kiek? Apie tuzinas, nu kaip maždaug, kaip gražiai, nu 10-12 žmonių netaisinu, kiek, bet bus naujų dar tokių prekybos centrų pastatyta. Kurie taip, gali veikti visada ir karantino sąlygom būtinai. Taip, nes karantinas iš esmės jiems, kaip matai, nelabai galioja, o jeigu ten netgi yra parazituojantys, jeigu parazituojantys versliukai yra tokie kaip parduotuvėlės visokios, ar kirpyklos ir panašiai, ir jos uždaromas, tai nuomos mokestį jos vis tik privalo mokėti, o jeigu jos nemokės, tai galima, pavyzdžiui, paspausti vyriausybę, kai buvo pirmo karantino metu, kad 70% sumokėtų iš mokesčių mokėtų pinigų vis tiek šitiems nekilnojo turto savininkams. Dabar tai net nu, verslas paaiškėjo, kad ir karantino atveju jisai neprapuolantų. Tai tie milijardai krita be abejo sukėlė. Mes jau dabar turime, netgi pernai metais gruodžio mėnesį buvo didesnė nekilnojo turto kaina lyginant su 15 baziniais, virš 40, beveik 41% buvo aukštesnė kaina negu 15, ir jeigu norim palyginti, tai 30, apie 303% buvo su 15 lyginant per praeitą burbulą 8 metais, kada tos
nekilnojamo turto burbulo sprogo. Skirtumas toks, kad tada pirko žmonės, o dabar skirtumas toks, kad tie žmonės, kaip sako, pinigų nematė ir jie nieko neperka. Bet tai čia jeigu mes sakom, kad žmonės turi indėlius, tai tie žmonės turi konkrečias pavardes. Ir jeigu būtų pas mus valstybė, o ne tai, ką klaidingai vadiname, ir valstybinės institucijos, kurios turėtų, tas labai aiškiai pasakytų, iš kur tie pinigai atėjo. Tai žiūrėk, tas patikslint ir tiesiog tiesiai šviesiai kalbant, tas sąrašas nėra jau toks labai didelis, kad jį būtų sunku atsekti. Ne, jis yra labai nedidelis, jis labai yra aiškius. Kur tie visi milijonai nuplaukė, įmonės aiškius. Ta prasme, tik milijonai, milijardai nuklausti. Bet žiūrėk, netgi nereikia būti didelio ekonomistų, kad suprast visą šitą tendenciją, kuomet netgi kaip nekilnojamo turto rinkoje, kaip sakai, projektai jų yra perkami tik popierius ir oras, kaip sakoma. Bet, ir pinigai nuvertėja jų rankose. Bet šitą turi suprast ne tik ekonomistai ir politikai, ir net paprastam kaimo žmogui yra aišku, kad čia yra lochatronas, yra afera valstybinio masto. Iš tikrųjų, nederantis du žodžiai. Iš vienos pusės kalbam apie tai, kad sustabdyta ekonomika ir iš tikrųjų mažieji versliukai ir individualūs visokie darbininkai yra jau, reiškia, ant puodo, kaip sakoma, sėdi, nepaisant to dar ponas prezidentas teikia Seimui pataisas įstatyminės, kad jiems mokesčius pakelt, o ta visa šušara su baigtiniu sąrašu nežino, kur dėti milijonus, ar tai tu nori pasakyti? Taip, ir čia tik tai tiek, jeigu paguos, tai yra ne tik vien Lietuvos problema, tai yra bendrai visų šitų vakarų pasaulio ekonomikų problema, jinai tiek Amerikoje, tiek Britanijoje yra, tiek Vokietijoje netgi atitys vienu vienai aštresnį, kitur jinai mažiau. Problema, mes turim dar vieną tokią dalyką, net jeigu be šitų visų mūsų korupcinių, kaip sako, pinigų perdalimų, kada jie pavagiami, bet nespėja biudžeto pasi. Tai aš tą galiu pasakyti dar kitas dalykas, tai mes gyvename dabar jau neįgimų palūkanų zonoje. Žmonės, kas tai sako, tai gerai, klausyk, valstybė skolinsis ir mažiau reikės gražinti. A ne, visi sako, ūkiškai mąstant, tai yra labai gerai. Aš sakau, tai jeigu ūkiškai mąstant, tai sakau, apsukim šitą dalyką. Mes prisiminam linksmuosius 90-osius metus, kada pinigai tiesiog tirpo rankos. Tu atsimini, gauni mėnesių pradžioj. Pinigus algai, tuos iš karto keiti automatiškai į dolerius, nes paprasčiausiai tau jie dings, mėnesių gali, tu juos mažiau nusipirksi. Tai po truputį iš to gyveni, didelį infliaciją. Kai žmonės stengiasi ką, kai tuos pinigus išleisti, kai kurie keliavo į finansinius tokius saugos instrumentus, kaip doleriai, valiuta, pavyzdžiui, auksas jau nebebuvo populiarus, kaip sovietmečiu, nes tada, kaip sako, prie teigiamų palūkanų mes juos stengiamės išleisti, ypač kuo aukštesnis pensijos, stengiasi greičiau juos išleisti, arba santaupas pasidėti į likvidų, iškis, kažkokį tai aktyvą, o kada yra neigiamos viskas, jis atvirkščiai, tu stengiasi juos užlaikyti, nes metų gale tu turėsi pinigų vertę daugiau, neigiamos palūkanos daugiau, negu tu turi dabar. O jeigu tu nori santaupas, jeigu pas tai atliekamų pinigų yra, tu jų nenori laikyti kojinė, tai tu juos pasidedi į tokius aktyvus, kurie gali generuoti vertę, tai yra ta pinigų ir tiekius. Bitcoinai, dabar tik populiariausias variantas. Aš manau, kad auksas, tu vėl grįžk atgal į tą dalyką, aukso tarpiko kaina jau dabar yra pakilusi, palyginus 10 metų, pakilo vos nedvigubai. Plius tai kilnojamas turtas be abejo. Nes tai yra ilgalaikis pasidėjimas pinigų, kurie tau, kaip sako, valgyti neprašo, ir tu grėsi pasidėjimą. Žiūrėk, absoliučiai daugumai žmonių, absoliučiai daugumai tie klausimai, apie ką mes dabar kalbam, nėra labai aktualūs dėl vienos paprastos priežasties, kad jie tų pinigų neturi. Mes kalbam apie tuos, kurie tuos pinigus skirsto. Ir pabaigiant šitą liūdną gaidą, pasakyčiau šitaip, reflektuok šiek tiek labai trumpai profesoriaus Jokubaičio pastebėjimą, jo toks buvo griežtas interviu ir tai yra tikrai ne antisisteminis, ne sąmokslo teorijų kūrėjų, kaip čia mėginama etiketėmės apkabinėti visus kitus, o akademinio pasaulio šviesulys, kuris pasakė, sutrumpintai, pasakysiu labai paprastai, elitas, kabutėse, prisižais. Kaip tu manai, tai įvyks? Jis yra optimistas, aš kaip sako, jeigu dabar aš jam pritarsiu, tai pas mane atvažiuos policija eilinį kartą, o jeigu aš jam pabandysiu paneigti, tai tada pas mane nebūsiu pozityvo pardavėjas, tai supranti, aš kaip ir negaliu nei patvirtinti, nei paneigti. Aš manau, kad jisai per daug gerai masto apie mūsų tautą. Mūsų tauta jau yra išsikvėpusi. Aš neveltui sakau, mirusi respublika ne tik dėl institucijų, kurios yra tos faktiškai užvaldytos kai kuriais atvejais, ir demokratiškai, faktas, kad mažiau negu pusė žmonių balsuoja ir valdančiai partijai išrenkama apie 16-19% balsų
koalicija visai įsivaizduoja. Tas man rodo, kad pas mus tos institucijos nelabai veikia. Tai jo, tai aš pasakyčiau jam, kad jis yra didelis optimistas. Darom pauzę, žiūrėk, mes labai įvykusiai renkam šiandien dainas. Į temą bus Sugar Baby Love. Tinka ta daina, kaip tu manai? Puiku. Grįšime po muzikinės vinies. Sinkopis. Ech, nuskambėjusi daina Sugar Baby Love padiktavo tolimesnę mūsų pokalbį su Egidijum Nasevičiumi temą. Ir dar vienas toks lozungas, kurį netyčia nuskaičiau, kad jeigu jau kuriam gerovės valstybę, tai nekurkite ubagų respublikos, jeigu jau taip trimituojam apie tą gerovę. Mes kurkim, tai dabar noriu, Egidijau, tavęs klausti, duokim mes kokį nors vieną kitą patarimą. Patarimą. Ne, žmonės klausia, tai ką daryti ir kaip čia įsilieti tuos pinigų kaip nors rautus. Va, žmonės klausia, tiesiog atrašo laiškus dabar, ką daryti? Ką daryti, kaip mums prie to pinigo prieiti, klausia konkrečiai. Aš tai manau, kad jiems reikia krauti daiktus ir važiuoti kuo toliau. Bet tai norisi prie to pinigo, na ta prasme, kad... Jeigu norisi prie pinigo, tada reikia įeiti į elitą. O į elitą įeinama, jeigu tu negimė jame, tai tada įeiname santokiniais ryšiais. Jeigu tu neturi santokinių jokių ryšių, neturi ką, taip sakant, teisingą partiją ką vesti, tai žinokit, čia jau darosi sunkiau. Nes nu, bet klausyk, galima rinkimuose laimėti ką nors ar dar kaip nors. Nu, tai tu buvai laimėjęs rinkimuose, tu dabar kaip prie aristokratų save laikai, dabar tu dabar patys atėjai 5 vilas ir dabar vat, mes klausia, saky, klausyk, va, čia dabar va, mes 100 milijonų su Hebrikė pasėmėm, ane reiškis iš valstybės, nes kaip nukentėję nuo koronos. Aš tau pasakysiu. Kur čia metokį pastatyt parką pastatyt? Aš tau pasakysiu labai paprastai. Taip, aš esu aristokratas, bet tie, kurie veikia ir turi tai, ką tu dabar ką tik tai sakei, tai yra grinų griniausiai mužikai, o kartais netgi tiesiog elementarus vagys, kadangi aš prie tųjų ir anųjų nepriklausau, tai neturiu to 100 milijonų. Jokaudama, žinoma, mes čia su ironija kalbam. Nu, tai čia problema galbūt yra tame, kad mes vis dėlto ne Mindaugą antrąjį pasidarėme, o Smetoną šalies vadovo. Dabar būtume tam tikra dalimi vokiečiai, žinai, ir būtų šiek tiek kitokia. Turėtum konstitucinę monarchiją, nereikėtų spręsti, ką ten prezidentas gali, ko negali. Premjeras vis laiką eitų vieną savaitę, vieną kartą dieną per savaitę, kaip ir anglų premjeras eina, arba kėlės išgertų savo tą karališką būtę. Tai jis irgi čia vaikščiotų pas kažkokį tai Mindaugą jau darbūt, ar būtų trečiąjį, ketvirtąjį. Uraka von Winterberga, žinai, žiūrėk, mes pakalbėkim apie tą naujųjų laikų elitą, nes čia tas klausimas aš specialiai taip šiek tiek ironiškai įvedinėjau į jį, bet yra daug norinčių ir kai kurie netgi įsivaizduoja, kad galinčių į tą elitą prasimušti. Nebūtinai netgi Vilniaus burbulė, bet ten, žinoma, patogiau, arčiau viskas ir visa kita. Tas liaudiškas pasakymas apie kunigaikštukus regionuose, jis yra ir neišpiršto laužtas. Mes visi žinom, kad jeigu tu gali generuoti tam tikrą valdžią regione, tai tu gali generuoti ir tam tikrą valdžią, kaip sakant, ant savo tų pavaldinių, kurie yra. Mes turime tokių pavyzdžių, kur žmonės realiai nori būti geriau merais, negu eiti į prezidentus arba premjerus. Tai irgi yra faktas. Bet šiuo atveju aš norėjau paklausti, aš suprantu, tą mintį daugelis žino, aš šiuo atveju norėjau paklausti tą viešąjį diskursą, tą formavimą visos tos vadinamos auros pozityvo, ar kaip čia jį pavadinti dabar, kuris užduodamas įtakotukų ir taip toliau ir panašiai. Kad būtume mes pozityvus ir visą tai, kas vyksta aplink, priimtumėm pozityviai. Vat toks yra leitmotyvas privalomas tiems, kurie yra mainstreaminiai. Tai dabar prasibrauti visą tą sluoksnį yra receptai kokie? Nes žmonės kai kurie... Nu, labai paprastai, kaip sako. Nu, gavai darbo biržoje pašalpą, investavai į bitkoinus, po metu esi milijonierius. Nu, tai kame problema? Netgi Elonas Muskas tą padarė. Jau pernai metais iš bitkoinų investicijos atidėjęs pinigus, kuriuos gavo dotaciją iš valstybės, tai aš visą savo tą žalią energetikos verslą, kurį dabar skatins Lietuvoje irgi. Nes man jie irgi nori kažkaip investuoti, Lietuva yra fintekų kraštas, tai jo. Klausyk, antrą ar trečią kartą žodį mini tą kažkokį koiną, bitkoiną, kur eit, kaip pirkt, ką su juo daryt, nežinau, kur bėgti, kurią pusę, patark.
Tu žinok, jeigu aš žinočiau, tai tau irgi nesakyčiau. Nepykit, gerbiami klausytojai, bet tai yra savotiškas ir atsakymas, kad į kai kuriuos konkrečius dalykus ir tų aiškių receptų, kurie galėtų jūs nuvesti, jeigu jūs žinoma čia rimtai norit papulti tuosius sluoksnius, kurie vieni vadinami sėdmaišiniais, kiti dar kitaip, aš nežinau. Aš, pavyzdžiui, manau, kad Egidijus Nasevičius prie didelio noro būtų galėjęs ten kažkur trintis prie tųjų, o to noro neturėjai? Tu žinok, man pernai metai siūlė ir šitą tiek Estuvo įmonį, tiek čia iš vietinių lietuvių, bet aš sakiau, žinot, mano religinėms įsitikinimams šiek tiek valstybės finansų labojamas prieštarauja. Tai čia galbūt, žinai, buvo. Kita vertus, vėlgi, žinai, aš biškį ramiau miegu dėl to, nes pats supranti, kad galima, kaip sako, tave gali pasikviesti į projektą, bet tu gali būti kaip tie, kur iš gulago bėgdavo, trys bėga ir vienas bėga už konservus, kai jie išalksta, jie suvalgo jį. Mm-hmm. Tai kai tu nesi prie elito ryšių, panašiai, o tave pasikviečia kaip greškis gabų žmogų, kuris tą projektą vystys ir padarys, tai gali būti, kad pačioje pabaigoje tave tiesiog tu sėdėsi, kaip sako, o kažkas kitas nuės. Nu, kaip per aukso veršį buvo, sako, tai reikėjo iš karto, jis prisidatri fund, kaip jis sakė. Ai, žinok, tu man gali šito nesakyti, aš būdamas ėmė visus tuos etapus praėjau ir pabuvau to valgomuoju. Tai aš norėčiau irgi persisti klausytojus, kad jeigu jie žavės, tai tokiais pasiūlymais iš niekur nieko tokie veiklūs berniukai sakys, atiek mes ten padarysime kokių projektų vadovų arba direktorium to vardu čia kažką paimsim, tai žinokit, linksmaisiais 90-aisiais visos aferos irgi tai buvo daromos, pirmim pasai, tu tepdai klausos direktorius, ten koncerno vadovas, o pasui gal galėtų arba nušaudo, arba pasodindavo. Tai aš manau, kad kai šitie pinigai jau bus pasidalinti ir nebus kuo dalintis, tai lygiai taip pat atsitiks su daugeliu tokių projektų. Tai va, tu man tarpiko minėjai dar apie Ilja Lausą, kuris sakė, kad vis mažėja galimybių čia startuoliams pradėti investicijas Lietuvoje, tai yra faktas. Taip, taip. Lietuva jau, nepaisant visų pagirų, tai nepaisant to, kad mes čia norim atrodyti labai gerai, realiai tiek mūsų mokestinė bazė, tiek visa aplinka yra ant tiek, nepabijokim šito žodžio, šūdina, kad investuotojai tiesiog apeinamos. Mūsų IT-šnikai realiai gyvena labai gerai dėl arbitražinio skirtumo tarp savo gaunamų algų lyginant su vietinėmis paprastų visų, reiškia, realios ekonomikos algomis. Vienintelis dalykas, bet tai jau buvo linkasis 90-aisiais, aš irgi buvo to žmogus, kuris gyveno iš arbitražinių skirtumo, dirbdamas savo darbus amerikonams. Jie dabar tą gyvena, jie nesupranta, kad po šios skundžiai susi varguoliai išmokyti programuotojams, kas bus gerai. Bet jeigu pasaulyje mūsų žiūrint, Lietuvai yra labai pigus. Dabar pasižiūrėkime į Baltarusiją, kurie klasteriai turėjo sukūrė vieną iš tokių žinomiausių dabar pasaulinių žaidimų, kuris milijonus tikrai pasuko, tai World of Tanks, sukurtas Baltarusijoje, kur demokratijos kaip ir nėra. Tasme, pats dalykas, kad kas valdžioje sėdi, neturi reikšmės, kaip ta sukurta aplinka tam būtent vadinamam klasteriui arba startuoliams vystyti. Bet jie kažkaip visi vis tiek apėjo ratų ir kai kas nutupė Estijoje, Latvijoje, bet ne Lietuvoje. Jo, ten yra kitinas, jo, bet Lausas iš tikrųjų iš dalies yra teisus, tasme, o tai kodėl čia turėtų investuoti pas mus. Bet pas mus investuoja, jeigu kaip įdėmėsi, dabar į daugelį tokių dalykų, kurie yra kaip ir prie realios ekonomikos galėtume džiaugtis. Kai kurios gamyklos daromos pigiai darbo jėgai, kai kurie sandėliai statomi pigiai darbo jėgai. Ir jie statomi, bet literatūriškai, kaip sako, išsireiškus, tikrai plyname lauke aplink nieko nėra. Logikos atrodo nerasta. Bet jeigu tu pagalvosi, kad darbo jėga bus iš kokios Baltarusijos arba Ukrainos, kuri bus pigesnė, su kalbame, tai ten tokie biorobotukai dirbs. Tai tau nebūtina praktiškai sukti galvos, kad tu nesutum, tarkime, Šiaulių kokiam nors pramoninio rajone. Nes nėra prasmės, sakyt, pas tave žmonės ne iš ten dirbs. O šitie, jeigu dirbs, tai paprasčiausiai pradės daugiau visko reikalauti. Mes įsivežame masiškai trečių šalių darbo jėgą pigę, be jokių teisių, taip mes mušame sąnaudas dėl darbo jėgos iš lyderių savo žmonės. Tai Jakubaitis, kai jis sako, kad reiškia, kad elitas prisižais, tai žinokit, elitui reikia dar kokį milijoną lietuvių išvyti iš Lietuvos, dėl to, kad mes dar turim per daug žmonių, kurie eina į rinkimus ir elitui trukdo išsirinkti pačiam save. Ir 17% bedarbių ir jų dar ko gero daugės, bet čia mes matyti. Tai kiek užregistravo, tai dar nepamiršk, kad ministrė nusprendė, kad jos dabar neberegistruos, nes kitaip nėra kito būdo kovoti su nedarbu, kai tik tai išbraukti iš registro. Tai tave išbraus iš registro ir nedarbo, nes, kaip sako, neliks nedarbo. Žiūrėk, Egidijau, palikim šitas temas mūsų kitoms laidoms. Egidijus Nasevičius, dėkui tau už pokalbį, sakyčiau, tokį mes taip krikštaudami, bet labai aštriai. Kai ką pakalbėjom, tiks vėlgi daina Hidderal Jack. Ir susimatysime kitose laidose. Eterė sinkopės. Hidderal Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more.
Sinkopės. Eteryje Radio Sinkopės, aš Lainius Laimantas Dinius, mes ką tik bendravom su apžvalgininku Egidijumi Nasevičiumi, kuris, kaip sakoma, nevyniodamas į vatą, paminėjo kai kurios sumas milijardinės, kurios ateina ir kur jos nusėda, nutupia, nugula ir taip toliau ir panašiai, bet tai dėja nėra paprasti žmonės, netgi nėra Lietuvos ekonomika, kuri galėtų atsispirti visus tuos srautus finansinius arba tik trupiniai ten nubyra, o visa kita yra įsisavinama bjauriausio to žodžio prasme, tais būdais, kurie ilgoje laiko perspektyvoje, rezumuojant, vargu bau ar ką nors gero mums duos. Laida mūsų priartėjo prie pabaigos, labai žaismingos, nuteikingos ir į temą muzikinės vinys šiandien sinkopėse skambėjo. Kiekviena daina konkrečių pavadinimų ir konkrečių kontekstų ir žinomos visos iki negalėjimo, kaip liaudis sako. Ačiū Jums labai, kad buvote kartu. Atsisveikinu iki kitų viso. Oh, yeah, me.